metas. Jūs rekomenduosit savo santykius su draugais, matot draugės. Bet čia netvirčias, esame tas apmokatinis, nes tarkim, jeigu kažkodė pasme yra užsakyta ant lietuvių, ant lietuvių kompaniją. Viskas yra dėlsia, dabar aš suprasku, kas aš. Ne, bet tas pat yra labai daug žmonių sąjungos nariai, ir jeigu tarkim, tai mokomi žmonių sąjungos. Aš manau, kad šis klausimas mano klientas. Ne, bet jūs dabar klientų nėra, jūs atsovat, jūs atsovat. Bet jis visai bus. Dabar jūs toliau slaptumo atgyvyksta, taip slaptai, ta pas jūs vandas, kad tai yra asmenys veiklas, jeigu tai yra, nu, yra normalus klausimas, ar tai moka klientas, ar tai moka sąjunga. Pakalbėsim, paklausim. Nu, čia dabar kas.